Tai žinai, aš čia kažkaip galvau ir kažkaip tai tave pasikviečiu. Tai ką veiksim? Galim filmą pažiūrėti, jeigu nori. Brolis daug duri. Nori? Aš tau čia. Imk. Išsirink. Titaniką pažiūrėt nori. Tai kad neseniai mačiau. Ai, man irgi nelabai patiko. Kodėl? Man tai visai nieko tas Titanikas. Ai, tai. Na, ne tai, kad nepatiko, tik sakau, gal jau, jeigu jau žiūrėjom, nebežiūrėsim antrą kartą. Gerai, aš irgi dabar nenoriu jo žiūrėti. O kokie filmai tau patinka? Tikriausiai tokie, kur visi pjauna viens kitam gerti. Na taip, iš kur žinai. Visiems per man patinka. O žinai, kokie man patinka labiausiai? Apie meilę? Labai. Apie gyvūnus, apie žuvis ir paukščius, kaip jie gyvena. Rimtai, aš sekmadienį laidą apie žiūriu. Mano mėgstamiausia. Žinai, koks man filmas patinka labiausiai? Apie pingvinus. Žinai, pingvinai, kad nesušaltų, jie būna labai labai susiglaudę. Jie netgi miega, atsistoja. Kai pingvinės padeda kiaušinius, jos išeina medžioti. O vyrai tie pingvinai pasilieka ir tos kiaušinius saugo. Ir niekur nenueina, nes jeigu tik kur nors nueitų, tas kiaušinis mirtinai sušaltų. Ir tas pingviniukas nebeišsirinktų. Bet dabar neturiu tų filmų, kai turėsi būtinai parodysiu. O tau kokie? Tik niekam nesakyt. Man filmu, kai Disney ledo Mickey Mouse, Tomai ir Jerry. Disney'au? Taigi taip ir sakiau. Žinai, tas pilkas katinas nerealus. Pelė irgi visai nieko, bet jinai užsidomu mušas, kriaučia tą katiną. Štai pabaigos geras, laimingas. Man atrodo, brolis kažkur turėjo tą filmą. Tu žiūrėk, atsisėsk, įsitaisyk, po stalo yra kolas ir šiaip, jeigu nori. Padėk man sugalvot, o apie ką man rašyti? Apie ką tu? Nieko neskatėjai ir niekad nieko negirdėjai. Apie meilę. Na, tai tada apie meilę. Apie paušikus gėlytes ir jį galima rašyti. Liuba, gali susigaupti. Ką aš apie tos paušikus parašysiu? Šik, šik. Ką niekas nebūtų parašys? Komplimentai, tai visokie gražų žodžiai, pagyrimai ir kitokie ditirambai, sakome moteriškos lyties kelyje. O kas tie ditirambai? Kas. O ditirambai tai yra eiliuoti, prakilnus pagyrimai, sakomi karaliams, moteriams ir gėlėm. Gerbiamoji rugeglė, gal jūs galėtumėt mane, neišauklėtą keturkojų, pamokyti kurti tos ditirambus. Na gerai. Jeigu jūs norėtumėte sukurti gražų ditirambą apie mane, jis galėtų skambėti maždaug taip. Gėlė rugiuos, dangaus spalvos, jos grožis niekada neišgaruos. Niekados, nei truputėlį, nei vos. Nuostabu. Gal galėčiau ir aš pabandyti sukurti vieną apie jūs? Pabandykite.
rugių gėlė. Skani, tarytum šiedas. Ir kai suvalgo karvėje, skanus jos būna šviežias pienas. Nesąmonė! Jūsų sukurtame ditirambė per nelik daug arkliško humoro. Jeigu jau kuriate ditirambą apie mane, jame neturėtų būti jokių ten karvių ar kitokių gyvūnų. Nebent tik paukščiai. Leiskit, aš pataisysiu. Pataisykite. Rugių gėlė. Skani, tarytum šiedas. Jie mėgsta lesti kėkštas vienas. Jie mėgsta lesti žvirbliai du. Aš savo vietas nerandu. Jūs galite man pasakyti, kodėl jūs, vyrai, visada esate viską linkę suvalgyti, suvartoti, ar dar kaip nors kitaip sunaudoti. Tarsi nebūtų galima paprasčiausiai pasigrožėti, pauostyti. Leiskit man pabandyti dar kartelį. Bandyk. Rugių gėlė, kvapni, tarytum šienas. Jie mėgsta uostyti kėkštas vienas. Jie grožisi kasdieną žvirbliai du. O aš savo vietas nerandu. Kaip gražu. Jūs toks didelis, toks mielas ir toks gražus gyvulys. Ir jeigu, kaip sakėte, nerandate savo vietos, tai gal galėtumėte užstoti nuo paspučiantį vėją? Galėčiau! Sušaldytų, tai aš susirgčiau ir nebekvepėčiau taip skaniai. O jeigu aš nebekvepėčiau taip skaniai, tai niekas manęs nebemylėtų ir mano gyvenimas netektų prasmės. Aš jūs mylėsiu net jeigu ir susirgtumėt. Aš jūs mylėsiu net jeigu ir numirtumėt. Ar jūs nemanote, kad su damomis kalbėti apie mirtį yra šiek tiek arkliška? Saldžiausia daržovė. Jinai mano širdį nebuvo. Vėdelį jos dar būdį. Bulvį. Meloji bulvį. Kas čia dabar? Bulvyčių. Ir apie kągi? Apie meilę. Sakėte, visą pasaulio istoriją papasakote. O čia kas dabar? Ir lėraštis apie meilę. Man jau bloga, va, tos jūsų meilės bloga, bloga. Kas čia mersti, jūs turi šluotą? Nereikia šluotos. Tai kas čia? Robertas Rauzas. Čia tu, fečiočiu, išsigandau. Galvau kažkokie banditai ar kažkas. O tu, fečiu, pasikeitė. Ne, ne, gerai pusė.
O ką tu čia darai? Aš. O čia dar kas nors yra? Ne. Tai ką čia darai? Tavęs laukiu. Manęs? Čia? Žiūrėk, vėl kažkokia šaukšta atnešė, aš niekaip nesuprantu. Čia man. Tavo. Jo. O kas čia yra? Ai, nieko ypatingo. Sendaičius, kai smulkmenis. Rodi, parodi man, kas čia yra. Negaliu. Kodėl? Užrakinti. Rodi, prašau, atrakinti man, staigiai parodi, kas čia yra. Aš atrakinti raktą, nes man reiškia negaliu. Man raktą ir atrakinti. Negaliu atrakinti. Aš pradėsiu šaukti. Nu, feči. Aš tikrai pradėsiu šaukti, aš didžiuoju, kaip į jūrį, jeigu tu man atidarys, aš tikrai pradėsiu šaukti. Nu, dar prieščiau, feči, tu mes priekim, tai trys, keturi, penki. Aš myliu tave. Ką tu pasakai? Ką? Žodžios. Feči, klokius dar žodžius. Nu, tos gražiausius, nuostabiausius žodžius. Aš tau pasakysiu, kaip sakoma, iš širdies į širdį. Tu mane irgi patinki. Tu įsitikinus? Na, taip, dabar tau nebėra kas slėpti savo jausmų. O gal tu man pamanavai? Robi, Rauzai, pažiūrėk man į akis. Jeigu tu man pamelavai, jeigu tu sunaikinai mano pasitikėjimą žmogiškumu, jeigu tu sudaužė man širdį, ko tu spoksai mane, tai tu myli mane ar ne? Myliu! Na. Kas na? Na, paklausk, ar aš noriu tapti tavo mergina. Tai būtina. Tu ką, tai aišku, kad būtina. Nejaugi tu manai, kad aš pulsiu į glėbį pirmam pasitaikiusam, kuris pasakys, kad mane myli. Tu turi įrodyti savo ketinimų tvirtumą. Tu turi užsitarnauti mano palankumą. Nagi, Robi, išlaisvink save. Nevaržyk savęs. Kad tave myliu, ar tu norėtum būti mano mergina? Taip. Nu, feč, bet tu net nepagalvoji. Galėjai pasakyti, palauk, aš to pasakysiu dabar. Taip, bet taip ir viską. Bet vis tik tai nebuvo labai romantiška. O vis tik tai buvo. Matai, tau irgi nelabai patinka. Turėtum tai daryti kaip Johnny's Deppas filme Paskutinioji mylimoji. Jis paėmė ir atsiklaupė prieš savo mylimąją ir maldavo ant kelios maldavo, supranti? Bet kaip pirmą kartą, aš ant tavęs nepykstu. Tu man tuo patinki. Tu man patinki, nesu toks drabus. Ir uždaras. O be to, tavo tokia figūra. Ir tavo. O susidaro toks
įspūdis, kad tu nemoki sakyti mergaitėms komplimentų. O kokį tu lauki? Pabučiuok mane. Kur? Na, uždavinėk vienu klausimu. Fečpėt, juk negalima taip iš karto. Juk mums ten susitikinėti reikia. Vienas kitą geriau pažinti. Susitok galų galą. Gerai, aš dabar tu manęs nepaliksi nei minutėlį, tiesa, mes visada būsime kartu. Pupa, matai, gyvenimas yra gyvenimas ir kartais nereikia bijoti jam pažvelgti tiesiai. Visai gali atsitikti ir taip yra. Bet mes susitikinėsime, turbūt. Karolai, jūsų motina dėl jūsų jaudina. Labai jaudina dėl to. Tai kodėl tu, tai kas tau? Aš smigiau. Tai ne meilė, tai patologiniais prasmenienoms, griošenoms! Vėl kreipiuosi jūs ir šį kartą ieškau palaikymo ir užuojautos. Ar dar kas atsitiko? Atsitiko. Šiandien, mama, aš įsimylėjau visą savo jauną poetą širdimą. Aš pati tik nesakyk, kad liūba. Nu tai, dabar jaučiu, kaip širdis man šoka iš kurtinės ir trankos į sienas į lubas. Aš žinau, kad šitą meilę tai man visam gyvenimui. Artūrai, liūba gal ir nieko, bet jos galva tušia, Artūrai, per kilometrą. Nesvarbu man, mama, jos galva, aš poetas, man grožis pirmoji vietoj. Žinai ką? Aš vesiu liūbą, gyvensiu iš pajamų už savo kūrinius, o tau karvę nupirksiu, kad laiminga būtum. Ir viskas, čia vienintelė galima išeitis. Ridikėlė, aš noriu, kad tu mane vestu. Reikės apie tai pagalvoti. Gera tema poezijai. Gera? Tai aš žinau, pasakys mamytė. Mama! Mama! Jau užėna įkvėpimas ir minčių naujų teikimas. Kur gyvena mano pusės yra Filipo bičiūtė. Ji rašo, kaip gera ten, kur mūsų nėra. Nes ten, kur mūsų nėra, ant medžio auga daug kyvių ir mangų. Kyviai ir mangai. Mangai ir kyviai ir mangai. Thank you.
Aš myliu tave. Ir aš tave myliu. Aš turiu tavęs prašymą. Labai didelį prašymą. Matai, aš jau išeisiu, o tu dar šiek tiek pabūsi. Pasirūpink mažu. O tarp jūsų viskas rimta? Jūs šaunuoliai, nuoširdžiai dėl jūsų džiaugiuosi. Sunkia? Kas? Na kas, kas? Galva man sunkia. Faina, kad tavo galva. Aš su vietos nerandu.